Penktadienio kovo pirmos dienos laidoje moterų krizių centre įsikūrė specializuotos kompleksinės pagalbos centras. Kėdainių rajono policijos komisariate apžvelgti praėjusių metų rezultatai. Moksleiviai varžėsi krepšinio 3-3 turnyre. Kėdainių rajono moterų krizių centre įsikūrė specializuotos kompleksinės pagalbos centras, į kurį jau kreipėsi kėdainiečiai patiriantis artimo žmogaus smurtą ir nežinantis, kur ieškoti pagalbos. Šis centras teikia nemokamą konfidencialią teisininko ir psichologo pagalbą, kad kritinėje situacijoje atsidūrę žmogus galėtų apsispręsti, kokių žingsnių imtis ir kaip savarankiškai susitvarkyti gyvenimą be smurtautojo. Teisininkas konsultuoja dėl vaikų išlaikymo, santuokos nutraukimo, žalos atlyginimo, iškeldinimo, iki teisminio tyrimo ir kitais klausimais, bei padeda parengti visus reikiamus dokumentus. Kėdainių rajono moterų krizių centras – organizacija, kuri jau 13 metus dirba tokioje jautrioje srity kaip lyčių lygybės, smurto prevencijos, pagalbos smurto atveju klausimais. Nuo šių metų sausio pirmos dienos pradėjo vykdyti veiklą SKPC, veikla sutrumpintai taip vadinasi, šiaip tai būtų specializuotos kompleksinės pagalbos centro veikla, kame telpa tai, kad žmonės, kurie patiria smurto pavojų arba patiria smurtą artimoje aplinkoje, mes su jais bendraujame ir siūlome jiems pagalbą. Įvairia pusė pagalba, todėl ir yra kompleksinės pagalbos centras. Aišku, pagalbą mes galime teikti tik tai tuo atveju, jeigu žmogus pats sutinka gauti, priimti iš mūsų tą pagalbą. Tai su žmonių sutikimu mes pradedame už visą šitą procesą. Informacija apie žmonės, kurie, asmenys, kurie galbūt patyrė smurto riziką arba jau yra patyrę smurtą, mes gauname iš policijos. Taip pat vat šiandien rinksis pas mus partneriai, įstatymo numatyta tvarka, organizacijų, kurios gali būti pirmosios organizacijos, kurios gali pastebėti smurtą patyrusį ar smurto pavojų patiriantį žmogų ir kurių pagalba šitie žmonės, su šitais žmonėmis kontaktuos specializuotos kompleksinės pagalbos centras Kėdainiuose, nes mes dirbam lokaliai, mes dirbam Kėdainių rajone, šitaip yra susiskirstyta, kad yra organizacijos pasiskirščiusios rajone. Iki šių metų šitą pagalbą Kėdainiams teikė viena iš Kauno organizacijų ir 23 metais mums pavyko akredituotis, pateikti visus duomenis, kad mes tikrai galime vykdyti šitą veiklą ir nuo sausio mėnesio šita organizacija yra Kėdainiuose. Mes manome, kad ta organizacija ir turi būti vietoje, čia ir dabar. Pagalba yra pirminio lygio pagalba. Tai būtų konsultanto konsultacija, informavimas, galbūt atstovavimas, palydėjimas, jeigu matomas sudaromas veiklos planas su žmogumi, bet vėl pabrėžiu tik tuomet, kai jisai pat sutinka priimti tą pagalbą, tuomet pagalba gali būti teikiama kvalifikuoto teisininko ir psichologo tam, kad žmogui susitvarkyti esamoje situacijoje. Nuo praeitų metų, Liepos pirmos dienos, įsigaliojo labai stiprus įrankis smurto prevencijai, tai smurto artimoje aplinkoje orderis, kuris po savim turi tą galę, kad žmogui, kuris galimai kelia kitam asmeniui pavojų artimoje aplinkoje arba jau smurtauja prieš kitą asmenį, jis 15 dienų jis yra iškeldinamas iš tos vietos, kuris gyvena. Yra tam tikri niuansai, šitą orderį galima apskūsti, bet, žodžiu, mūsų tikslas, kad žmogus auka, smurto pavojų patirianti žmogus ar smurto auka, per tą 15 dienų padarytų kuo daugiau žingsnių, kad galėtų keisti savo gyvenimą, kad šitie atvejai nebesikartotų ir būtų priimti kažkokie sprendimai. Specializuotos kompleksinės pagalbos šeimai centro konsultantė Milda Beresnevičė nepažymėjo, jog profesionali psichologo pagalba reikalinga ne tik smurto aukoms, bet ir smurtautojams. O pirmojo skambučio ar susitikimo metu yra įsigilinama į konkrečią situaciją ir pasiūlomi galimi problemų sprendimo būdai bei priemonės. Kitų pokalbių metu sudaromas veiksmų planas, kur bus kreiptasi ir kokių konsultacijų reikia.
Anksčiau tokio dalyko nebuvo, kai žmonės patirdavo pavojų, nu, jie tiesiog kaip ir likdavo su savo problema vieni. Dabar, kadangi yra šis centras, tai aš kaip konsultantė šito SKPC centro susisiekiu su pavojų patyrusia auka. Ir visų pirma, toks skirtinis dalykas, tai aišku, paklausom, ar gali kalbėti, ar sutinka kalbėti. Ir tuomet tiesiog žmogus elementariai gauna palaikymą. Iš kito visiškai nepažįstamo žmogaus gauna palaikymą ir galbūt to tik ir reikia, kad iš šono pasakyti, ką dabar daryti. Pasiūloma yra psichologinė pagalba, kuri yra suteikiama čia ir dabar. Nereikia laukti ten mėnesį, savaitę. Ją praktiškai gauna tą pačią dieną, kitą dieną, nu labai greitai. Teisinė konsultacija lygiai taip pat, čia ir dabar. Irgi nereikia laukti kažkokio eilių. Tai tiesiog, kaip ir minėjo kolegė, tos 15 dienų yra skirtos tiek pavojų patyrusiam žmogui, tiek ir sukėlusiam žmogui, todėl kad jie tokie kaip supurtomi yra, jie tiesiog yra viens nuo kito atskirti ir apgalvoja, ką dabar daryti. Ar mes toliau tęsiam tokius santykius, ar galbūt kažką keičiam, galbūt gale gal yra kažkokia priklausomybė, gal reikia gydytis. Daug visokių dalykų, bet aš kaip specialistė irgi paturiu tą iš šono. Bet žinoma, jeigu žmogus to sutinka. Dabar jau yra vasario galas, tai bandžiau skaičiuoti, jau turim 130 pranešimų. Ir su tiek žmonių mums pavyko susisiekti, žinoma, ne visi geranoriškai. Tikrai buvo tokių, kurie ačiū, nieko nereikia. Bet yra ir tikrai tokių žmonių, kurie tiesiog nori pasikalbėti. Pas kai kuriuos tos problemas yra įsisenėjusios ir tai tęsiasi metai iš metų. Pas kai kuriuos tai yra pirmas kartas ir žmogus yra tikrai labai pasimetęs. Nu, tas, pavyzdžiui, smurto protrūkis pirmą kartą atsitiko, nu nežino, ką tarkim moteris daryti. Visą pergyveno, nu tai tiesiog tu palaikai. Sustiprini, patari, paskatini ir padedi, tarkim, nu, žengti kažkokius žingsnius, sudarai tą pagalbos planą. Kol vyksta tas orderis 15 dienų, tai būna ir taip, kad sulaukiam skambučio, kad mes susitaikėm, prašau, nutraukite mum orderį, nors ne mes tai daro policija, bet būna visko. Taip, būna tokių, kurie sako, kad viskas čia buvo paskutinis taškas, jau viskas kreipsiosi dėl skirybų, nebeteisim iš tų santykių, tai labai įvairiai. Vieni susitaiko, kiti kaip tik nusprendžia, kad viskas gana. Dėl to ir darom šį susirinkimą, kad aptartume. Nes irgi mums kyla klausimų. Aš, pavyzdžiui, kaip skambinu, visada žmogaus klausiu, ar jūs turite artimųjų, ar turite draugų, pas ką galbūt galėtumėt prisiglausti, jeigu, tarkim, nu, po tų 15 dienų grįžta smurtautojas, ar turit kažkokią galimybę. Tai vat, kyla tokie klausimai ir va dabar darom šitą susirinkimą tam, kad aptartume, kaip būtų galima padėti. Dėl to ir kvietėm įvairių organizacijų atstovus. Kėdainių rajono policijos komisariato 2023 metų veiklos pristatyme dalyvavęs Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato viršininkas Mindaugas Baršys akcentavo, kad šiuo metu daugiausiai dėmesio būtina skirti eismo saugumui ir sukčiavimui. Turime problemų kaip ir visoje Lietuvoje su narkotinių medžiagų platinimu ir disponavimu ir ypatingai su narkotinių medžiagų vartojimu nepilnamečių tarpe, taip pat aišku vagystės kelia susirūpinimą. Bet situacija tikrai yra valdoma. Situacija keliuose, eismo saugumas tikrai mus neramina dėl to, kad sužeistų ir žuvusių keliuose skaičius yra šiek tiek išaugęs, tai dėl to kitais metais tai bus taip pat mūsų vienas iš prioritetų. Ir ką reikėtų atkreipti dėmesį ir gyventojams labiausiai? Na, augantis yra ypatingai sukčiavimo atvejų skaičius, tai atkreipti dėmesį reikėtų į sukčiavimą, kuris ypatingai yra elektroniniai erdvėjai. Tai tikrai žmonės pasimauna ant sukčių kabliuko dėl investavimo įvairių dalykų, tai šitoje vietoje tikrai reikėtų labai gerai įsivertinti situaciją prieš investuojant pinigus į kažkokias neaiškias platformas. Kaip galvot, kodėl taip atsitinka? Atrodo ir kalbama daug ir mūsų bendruomenės pareigūnai tikrai labai daug dėmesio skiria. Na vis tiek, žmogus yra žmogus ir žmogaus psichologija veikia ir asmenys vykdantis nusikalstamas veikas išmano psichologiją, dėl to ir gaunasi taip, kad žmonės nukenčia. Jeigu žvilgti tai ateinančius metus ir šiek tiek pasižiūrėti į narkotinių medžiagų vartojimą, ypatingai moksleivių tarpę, ar bus kažkokios specialios priemonės? Taip, vienareikšmiai, tai yra visų pirma, jeigu kalbam apie narkotinių medžiagų vartojimą nepilnamečių tarpe, tai prevencinė veikla yra visų pirma mūsų užduotis, na taip pat ir paklausos, pasiūlos mažinimas lygiai taip pat, tai yra mūsų prioritetas ir mes dirbame ne vieną kryptimį. Lietuvos policijos komisariatuose trūksta beveik 1,5 tūkstančio pareigūnų, Kauno apskrityje jų trūksta kur kas mažiau.
Tačiau dauguma savivaldybių siūlo vienkartinės išmokas pareigūnams nuo 10 net iki 4 tūkstančių. Kokia situacija yra mūsų rajone? Kauno apskrities situacija šiaip yra geriausia, tačiau trūksta apie 16% policijos pareigūnų. Tai tikrai galėtų būti geriau. Tai Kėdainiuose panašiai kaip ir Kauno apskrityje. Kitos savivaldybės paskelbė, kad bus vienkartinės išmokos pareigūnams, kurie ateis. Kaip čia yra? Kokia situacija? Šiaip derėmės su visomis savivaldybėmis, tai tikimės, kad visose savivaldybėse bus tas proveržis. Kėdainių rajono policijos komisariato pareigūnai 2023-aisiais ištyrė 72% užregistruotų nusikalstamų veikų. Rajone sumažėjo vagysčių, bet labai išaugo sukčiavimų skaičius ir žinoma narkotikų platinimas. Įvyko 42 skaitiniai eismo įvykiai, kuriuose sužeisti 55 žmonės, du žuvusieji. Sulaikyti net 252 neblaivūs vairuotojai. Pareigūnai daug dėmesio skiria teisiniam švietimo ugdymų įstaigose, bendruomenėse. Gerai atrodo Kėdainiai bendram kontekste, tikrai rezultatai yra geri. Išaiškiname nusikalstamų veikų tikrai daug, tai dėl to džiaugiuosi pareigūnų atliekamų ir atliktų darbų. Lietuvos mokyklų žaidynės įtraukia daugybę Lietuvos moksleivių ir suteikia galimybę atrasti pergalės džiaugsmą, mokytis pralaimėti, kuria saugia aplinka kiekvienam dalyviui sportuoti, patirti daugybę emocijų. Neišimtis ir Kėdainių rajonas. Visos rajono ugdymo įstaigos labai aktyvios mokyklų žaidynių dalyvės. Jau kai kurias varžybas visas baigėme, kaip pavyzdžiui kvadratas tenai ir kitas svaršiai štangos spaudimai, nes daug visokių įvairių varžybų yra. Dabar net tiksliai skaičiaus nepasakysiu, nes jos truputį keičiasi, kai kurios dingsta, atsiranda galbūt naujų varžybų, bet tos tradicinės visą laiką lieka. Tai Kėdainių rajonas, sakykim taip, pernai Atžalino gimnazija, Lietuvos gimnazijų mokyklų tarpė, reiškia mūsų grupiai, paskutinėse varžybose tik tai liko antri. Lietuvoje galėjo būti pirmi. Tai va toks didelis, o pavyzdžiui ryto pro gimnazijos berniukų, vaikų komanda, ne berniukų, Drąsiukose 2 metus iš eilės yra čempionai. Vakar kaip tik vyko tarpzonės varžybos, tai pergyveno labai, kas laimės, nesuvažiavo į tą pogrupį Širvintose, labai stiprios komandos, praktiškai pernykštės finalistės. Bet rytas, kiek vat, ką tik su mokytoju kalbėjau, laimėjo, sakė, tai mes vėl patekam į 4 geriausių Lietuvos mokyklų ketvertuką. Tai tikrai toks, jau su rytu, rytas, niekas nenori su rytu eiti, nes tikrai atidirbta. Ir kada stebėjau rajonės varžybas, pavyzdžiui, yra bėgimas su lanku šoliukai. Tai žiūriu ir galvoju, ar jisai su lanku bėga, ar jis bėga be lanko, net nesimato. Taip atidirbta, tai tikrai. Mokytojams, sutuoktiniams šeliakam didelis ačiū, kitiems mokytojams, kurie ruošia, tikrai yra matosi, kad dirbama ir kad yra rezultatas. Šiandien rajono mokyklų žaidynių 3-3 krepšinio varžybos, amžius yra ribotas, vyriausiai negali žaisti, tai atvyko mergaičių Aušros Paukštelio. Mokyklos berniukų atvyko daugiau ir Aušros į Paukštelio ir Žalynas ir Rytas atvyko. Tai va, aiškinsimės nugalėtus ir kurie kovo 8, 9, 10 dienomis važiuos į Panevėžį tarp zonės varžybą žaisti. Sportiški mūsų rajono reiškia vaikai? Iš principo taip, truputį dar aš manau, kad ta pandemija pakišo koją. Nes pandemijos metu nevyko jos, mes prieš tai, tokias suvestinės darydavo, tai mes nežinau. Dabar gal pasakysiu ir 10 metų iš eilės, mes turbūt rajonas nebūdavo, kad nebūdavo prizininkas. Arba bent jau į ketvertukę nepapultų. Stabiliai būdavo. Pandemija, viskas sustojo, kol įsijudėjom, tai vat jau. Bet dar to pagreičio, sakau, kur buvo prieš pandemijų laikotarpį, aš manau, kad visi nepasiekėm. Į žaidynių programą įtraukta 21 sporto šaka. Taip kiekvienas moksleivis skatinamas rasti savo pačią tinkamiausią. Kiekvienoje sporto šakoje varžosi mokiniai iš bent 15 savivaldybių. Kėdainiečiams kai kurios sporto šakos ypatingai gerai tinka, kitos deja. Dvi komandos, pavyzdžiui, dalyvavo badmintone. Nu, tai yra tokia specifinė sporto šaka, ar ne? Mes galim paplūdime pažaisti, bet ten yra jau nuvažiavusi Tauragė, yra reitinguojami vaikai, kurie varžybose dalyvauja. Mums yra sudėtinga, bet mes vis tiek nebūnam paskutiniai. Šviesioji Staselė Džiugelinė, Džalinė ir Regimantas Abarius tikrai dirba ir tos varžybos vyksta. Štangos spaudimas šiemet buvo ir sakyčiau, labai gerai pasirodė Džalino gimnazija, 4 Lietuvoje liko. Tai ta rungtis tokia kaip ir populiari, gal jau gesta gyros kilimas. Bet yra, mes dalyvaujam, viskas gerai.
Šį kartą vykusiose krepšinio rungtynėse 3-3 nugalėtojais tapo mergaičių komanda iš Juozo Paukštelio progimnazijos, o berniukų iš Lietuvos sporto universiteto Aušros progimnazijos. Kėdainių Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje vaikų ir jaunimo skyriuje kovo 2-ąją 12 val. Padėkos diena koncertas Mes kartu. Koncertuos ukrainiečių bendruomenės vaikai ir jaunimas. Kovo 2-ąją Kėdainių ledo arenos sezono uždarimas. Nuo 11 val. Ledo ritulio mėgėjų komandų kviestinis. Kėdainių mero tauriai laimėti. Kovo 5 dieną 16:30 daugiakultūrėme centre projekto Mozės klajonės parodos uždarimas. Turas po parodą su projekto iniciatoriumi Levu Daumantu Todesu. 17:30 Foršmako ragautuvės ir 5 edukacinio žydiškos kultūros festivalio sezono renginys. Diena Kėdainiuose. Jame bus parodyti du vaidinimai pagal Karpinovičiaus apsakymų rinktinę Paskutinis Vilniaus pranašas. Renginyje dalyvaus gausus būrys Vilniaus gimnazijos, Kėdainių muzikos mokyklos, Krakių kultūros centro bei Vilniaus naujosios Vilniaus muzikos mokyklų jaunimo. Kovo 11-oji nepriklausomybės atkūrimo diena. Džiaukimės laisvę. Nuo 10 val. Didžiojoje gatvėje meninė akcija Laisvės vėjas. 11 val. Prie Kėdainių rajono savivaldybės iškilmingas vėliavų pakėlimas. 12 val. Švento Jurgio bažnyčioje šventos mišios už nepriklausomą Lietuvą ir Lietuvos nepriklausomybės akto signatarus. Po mišių Kėdainių kultūros centro kamerinio choro Ave muzika koncertas. 13:30 Kauno gatvės kapinėse Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Povilo Aksomaičio atminimo pagerbimas. 14:30 Kėdainių krašto muziejaus Vinco Svirskio kryžių salėje Kauno kultūros centro projekto skambantis raštai audiovizualinės instaliacijos pristatymas. Kovo 2 dieną Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje tradicinis Kazimierinių kermošius. 10 val. Tautodailės dirbinių mugė. 14 val. 13 Respublikinis liaudiškų šokių festivalis Kaziūnės suktinis. Kėdainių krašto muziejuje kovo 11 dieną 14:30 Vinco Svirskio kryžių salėje Kauno kultūros centro projekto skambantis raštai audiovizualinės instaliacijos pristatymas. Dalyvauja autorės Aurėja Jucevičiūtė ir Agnietė Janušaitė Vitkūnienė. Skambės Kauno kultūros centro sutartinių gėdotojų grupės Sasutalas atliekamos sutartinės. Šokio performance atliks šiuolaikinio šokio studijos šokio namai šokėjai Ema Senkuvienė, Adrian Karlo Maibeno. Renginys nemokamas. Kovo 14 dieną 17:30 Lietuvos žydų gelbėtojų dienai skirtas koncertas Langai saulė atverti. Skirtas Matildai Olkinaitei atminti. Dalyvauja Simona Zajančiauskaitė fortepijonas, Vytautas Giedraitis klarnetas, Kostas Tumosas smuikas, aktoriai ir režisierė Aušra Pukelytė. Koncertas nemokamas. Tradicinių amatų centre Arnetų name Radvilų gatvė 21. Kovo 7 dieną 15 val. Lietuvos mokinių liaudės dailės konkurso Sidabro vainikėlis 10. Kėdainių rajono vietinio turo parodos uždarimas. Renginys nemokamas. Noriu pasakyti tiek, kad dabar mano amžiaus man nebėra su ko kalbėtis telefonu. Gyvenimas yra duotas vieną kartą. Jis reikia jį išnaudoti gerai. Turi būti optimistas, kad praeis, laikytis, taip toliau kažkaip turi būti užgrūtas psichologiškai. Aš ir pažiūrėčiau, ką galva, palauk, reikia paskambyti tam Ropai. Pagosk, pasikalbim telefoną. Paskambinkit 8 800 820.
Pačios naujausios kartos televizija jau čia. Išbandyk nemokamai. Laimėk televizorių. Baltikum išmanioji televizija. Baltikum.lt